Na, virš. Aš sakiau, mums dar bus žiūrkė. Žiūrkė jau bandė nufirint. Duok žiūrkę. Dėkit. Tu visau nauk, degna tą žiūrkį ir viską. O? Kušiu. O aš tu sakiau maisto mum. Nugė tu biškiu, sakiau mum. Aš nešu ją į konteinerį. Traukitės. Gerai, aš nešu ją į konteinerį. Čia daug žiūrkių. Daug. Prie klientų. Kur? Man tas daug nelabai patikti. Ne, aš padarysiu su jom viską. Šitas. Jūs dirbkit, aš jie sutvarkysiu. Gerai. Judam. Tai dirbam. Chicken burgerį. Kažkas svyla. Ai, žiūrėk. Čia svyla. Chicken burgerį padaviau. Ne, tai duk tu man jie. Tegu dega. Dar chicken burgerą noriu. Mes degam. Tuoj užgesimsiu. Dėk. Į vietą. Kurva, į man ant rankos. Į mane. Kodėl mūsų čia keturi? Palaka. Ką? Tu kurva niger nachui, įdi nachui lašarą, blėt, pidras. Hello? Hello? Kaip kalbat? Hello? Kaip kalbėt? Sorry, yes. Kaip tu kalbėt? Degam. Pidras nachui lašarą, blėt, įdi nachui. Hello? Įdi nachui. Įdi nachui. What's your name? I'm from Lithuania. Įdi nachui. Įda gyva. Jie tikrai nebegyva. Gerai, ne aš. Štai tikrai. Gerai. This is my friend. Čevas, ne, seniai, čia yra konteineris. You, no, my friend. You ate it. Įdi nachui, kurva. Įdi nachui, blėt, pideras. You ate iš čia. Go. Livna. Degam. Livna. Livna. Degam. Ai, da čia. Please, kas sudegino bulves? Kas sudegino bulves? Pažiausia. Kurva. Nigeriai. Palaukit, sudėksim, gesim. Gerai, viskas, nebeapsikraunam. Čia bulvės ant žemės iškeptos. Ką jūs darot? Ai, ne, neiškeptos. Duodat man šitą nachui. Kepu aš bulvės. Nu kurva, kaip čia su viskas baigė. Kenikai dirbam, nestovim prie gandro. Na, aš irgi sakau, jis gandras kaip ir... Sapi tave kalbam. Jo, tiesiog iškeikingi jį. Žinau. Net jau jas iškeikam. O nenori mes jiems žiūrkiu tiesiog buvo. Tu kai žioklas. Kas buvo? Pameti. Ai, kina, kurva, nepamečiau. Paslydo. Kas čia pas tave per tapkes? Matomai čia ne tapkes. Ai, kurva, vėl, ai, na. Pamečiau vėl viską, ble. Gerai, iškaip vieną bulvių porciją. Pažalsta, von. Kas dega? Svyla. Kas svyla? Taigi ten iškepia burgeris. Tai tu nemėsi, ką nemėsi. Nešu kitą užsakymą. Viskas gavom dar porą centų. Gerai, dar reik vieno burgerio, bulvytės yra jau iškeptos. Bulvės yra. Chicken burger meniu patys nori. Tai reik dar reik burgerį. Mes mėsos nebeturim. Turim. Kepinu aš dabar ją. Gerai. Labai daug kepinu. Ir bulvytės pakepinkit. Šitas reikėtų iškepti. Kiek čia laiko įdomu laikyti, nachui? Seniai mes bandelio nebeturim. Užsakyti. Čia tai yra. Primėti tą. Čia mėsa? Va, čia mėsa. Ant seniai reikia vieną mėsos. Abibi, žinok, kaip vieną išsimi. Va, išėmiau. Va. Ne. Gerai. Šešimsiu jas. Aš jau susidėjau. Užsakiau. Degam nachui. Kur jūs te palikinėkit bulvyčių? Nachui. Feniksai, blėt. Ačiū labai. Bibikriu. Į nachui, solys, blėt. Į nachui, kurva, lašara, blėt. Chickens. Plaujam nachui serving tray. Aš išplausiu juos, va. Atnešu tavo maistas. Kaip jam paduot?
Šiaip moteris dabar dirbu, na. Kas tau nepatiko, aš užmaro tu? Iš gera wow, moteris. Vau, dirbi. Dega! Aš Andrejus Tatinas, koks aš tau dar plovėjas, aš Andrejus Tatinas, na. Aš jau dar vieną burgerį. Mums nereiktų grūsdintuvių, mes galime taip su rankom ištraukti. Palaukit, man reik bulvių fri. Tuoj padarysiu. Kur bulvytės? Kur bulvytės? Va, yra, įmečiau kepti. Tai kur jos ir? Tai jos kepate. Aš toj mėsą dar sudėsiu iš šildytuvą. Man reikia vienos dar, turit gal vien, kur mėsą išmesta? Jo, paimsiu vien. Iš fenisimą. Duok čia, na. Ne. Ačiū. Nu, atiduok, nu. Man tu jokauji, nu. Kaip jam nieko duoti? Tai užsakymas buvo pagamintas. Ai, ne, čia blogai. Aš irgi turėjau pagamintą užsakymą, bibi iškraušu. Jo, aš manęs. Gerai, aš einu, sakyt bulvičių free. Gerai, judam. Užsakiau. Aš per naują dabar čikeną turiu, ką. Davai, taigi neturi, va. Vladikai, važiuok, greičiu. Aš nuggetsus kepa, nu taigi ne nuggetsu reik, nu tu... Tatavičiu. Tai ko tau reikia į tą... Nu, aš jau kepu, ko man reikia, jau iškepau viskas. Reikia, jie nori dviejų nuggetų, na. Mano nuggetas vienas, čia nuggetas, įkišam nuggetą. Nu, greičiau nuggetą. Kus čia per dėžė? Ten mano dėžė su bulvėm. Senijom... Praradom vieną nugetą, man rodus, nes jis strigo jisai. Negaliu nugeto ištrauk. Deksim. Ai ne, va ištrauk. Reikia sintuvus įpirk. Duok nachu mano nugetą, kurva. Ačiū. Taigi tau reik čia jos įdėjo, debiliok. Tu kur, aš per tas nugetą pamečiau, nachu. Negeri tu. Ej, tu kurva, debilas. Tu išneši mano orderį, kai jis nebuvo užbaigtas, tu daunas esi. Bet jis pasiėmė ir gavom tiek pat. Reikia turiu nugetsų. Davai, žiūrėkit, taktika. Vienas susakinėja, kitas nešioja, kitas gamina. Feniksas, davai, gamina. Tas seksoidas nešioja, aš susakinėju. Du nuggetai dabar. Reik dviejų nuggetų ir keturių nuggetų. Turėsim bulvičių, žinokit, iki gyvenimo galo. Kiek tu jų užsakinė? Reikia keturių nuggetų? Paskusiki, nachu, reikia 3 nuggetų bulvyčių ir tada dar 2 nuggetų. 4 nuggetų kepu jau. 6 nuggetų iš viso reikės, 6 nuggetų iš viso. 2, 3, 4, aš eis paimsiu. 5, ačiū išvažiavau. Ir 6. Dega mano. Nedegam, viskas gerai. Gerai. Iškepiau nuggetsus. Taip, terminatoriaus trūksta. Iškepau nuggetsus. Solis, please leave. Solis. Kur žiūrkis? Traukis, negras. Žiūrki, rat nachui, rat kurva. Papjausiu. Duok durt žiūrkiai, duokit durt žiūrkiai. Palauk, aš turi geresnį idėją, pala. Nupjaunam galvą. Tais nachus to peinu. Žie, aš turi gerą idėją, palauk. Palauk, seniai, reikia ant padėkliuko. Ai, tu turi. Turiu. O, šiuo padėkliuku yra. Kur ta žiūrkė pabėgo? Gerai, kažko trūksta. Mėsos viską turim, bulvėčių turim, tikrai. Nuggetsui mėsos trūksta, okei. Paimsiu nuggetsų, mėsos ir burgerių. Okei, viskas, su 100. Reikia 2 nuggetų ir to pačio dar, okei. Gerai, mes tiek pinigų neturim. 4 nuggetsų reikia. Aš pinigų nebeturiu. Užsakiau, viskas. Dirbam. Ką ta žiūrkė čia veikia? Einam, buvo. Pas mus liko 2 nuggetsų. Ką čia šita žiūrkė veikia gyva? Yra nuggetsų. Šita gyva, na. Kaip čia žiūrkė? Dek, kurva, tu. Akiai sudegė turbūt, pakepno šia biškį. Gerai, parnešiu nuggetsų, dedu nuggetsus. Kišam. Kodėl tiek bulvyčių pas mus yra su šiktoj šiukšlių dėžiai? Ką? Pas mus šiukšlių dėžiai tiek daug bulvyčių yra. Kodėl? Einu, išimsiu visas. Jo, išimki, dedam, panaudosim antrą kartą. Eik, tu nach. Va čia tai topinis yra.
restoranas, na.